Ну tai ką, zdarova, čia Vygintas Mauzas. Pristatom savo pokalbį laidą apie matricą, sistemą, dilemą, problemą. Karočią, įdėjau savo muzoną į Bandcampą. Eik, tu niekas peržiūrų nerenka, blėt. Niekam neįdomus tas muzonas, žinai. Va tokis vat ir prikolas. Kurį stengies, darai, blėt, ir niekam neįdomu, blėt. Čia tai bauda, nah. Tik tai patys geriausi žmonės gali šitam pasaulyje kažką laimėti. O visi kiti byba, čiups, nah. Supranti, nepasiseks nei man, nei tau, nei niekam. Niekam čia nesiseka, blėt. Jeigu visiems sekasi, tai ko visi bomžai, blėt, supranti. Tai va, įkėliau albumą 23 gabalų. Po to vieno treko albumą ir dviejų treko albumą. Tai per parą surinko tik 36 peržiūros, iš kurių visos dainos beveik praskipintos. Pilnai perklausė tų dainų tik trys dainos. Tai žinai, galvoju, nu kam čia tada daryti? Kokia prasmė to darymo, žinai, viso? Koks visas prikolas, ane? O prikolas tas, kad žmonėm neįdomu, žinai. Nėra tokio meno fano, kokį aš darau, žinai. Galvoju, tinklaraštį parašysiu, blet, skaitytojų nėra, galvoju, kam ten rašyti, jeigu niekas neklauso, niekas neskaito, niekas nežiūri, žinai. Tai kokia prasmė tada tą meną kurt, žinai, niekam neįdomu. Niekam neįdomu, blet. Tai supranti, va toks va ir prikolas, žinai. Tai va dėl to tie YouTuber trinimai, blet. Tūkstančiai video, blet. Po 20 peržiūrų. Nu tai kaip taip gali būti? Pati platforma kažkokia nesąmonė yra, blet. Kažkokį šūdą tūkstančiai peržiūrų, o video šūdą, blet, 20 peržiūrų. Tai žmonės, eikit jūs šikt, blet. Byba, aš ant jūsų dėjau, na. Supranti, va toks va ir prikolas, ne? Va toks va ir prikolas. Liūdnas prikolas. Tai va kompa kovo 18 turi atvežti čia rytoj. Jeigu jie atveš rytoj, žinai. Va toks va prikolas, žinai. Tai ką sėdžiu podcastinu, blėt, ir viskas. O ką daugiau daryt, žinai? Nėra ką daugiau daryt, blėt. Tai va tokis va prikolas, žinai. Kiek aš kontento gabaliukų sukūręs? Nu kokius 5000. Nu nėra peržiūrų, blėt, nesuprantu. Jie specialiai taip daro, žinai, kad va nebūtų peržiūrų ir tu jiem už reklamą mokėtum. Jeigu ten kokie eurą numeti, tai 1000 peržiūrų, blėt, būna. Supranti. O kai pinigų nemoki, tai ir peržiūrų nėra. Va toks vat ir prikolas, ane. Va toks vat ir prikolas. Čia liūdnas prikolas ir liūdna realybė, karočia, ane. Tu gali kurt ir kol tave pamatys, tu ten apsišiksi, blėt. O atrodo viskas sujungta, informacija lengvai pasiekiama, viskas, žinai. O čia bybi nieko, niekas net nežino apie tą vygį, blėt. Kad jis čia kontentą kūrė, kad jis čia viską, žinai. Supranti, va toks prikols. Igor Šiškin įkelia ten mašiną, parodo, blėt. 50 000 peržiūrų. Vygis įkelia apie gyvenimą, pavazarim 20 peržiūrų. Zajebys, blėt, galvoju. Ta prasme, baltalietuvis įkelia Vidasiką. 60 000 peržiūrų, ten chuines kažkokias padainuoja. Vygis apie rimtą gyvenimą bazarą, niekam neįdomu. Tai, jeigu jums neįdomu, tai čiulpkite jūs bybą. Davai, pacanai.